Ok, sveiki visi, čia ir vėl aš Arija, ir mes vėl žiūrime Terrariją, tai man atrodo jau tai yra 11 epizodas, ir jo, tai jau net dviženklis skaičius epizodų, nors jau praeitą kartą buvo dviženklis, tačiau ir vėl dviženklis skaičius epizodų, jau per kelias, man atrodo per savaitę, tai tikrai labai neblogai, ne? Ir vienas dalykas, ką aš pamiršau pas save įsidėti dabar, tai torčiai. Na, bet manau gyvensiu ir be jų. Tai dabar, ką mes dabar darome? Mes dabar kasinėjomis. Aš maždaug esu to pačioje vietoje, kur mes praeitą kartą baigėm kasinėtis. Aš nuėjau į čia už kadro. Ir kaip matote, ten apačioj kairiai pusėje atsidengė per minimapą kažkoks tai gaidukas. Aš galiu prizuminti truputį. Štai, čia yra kažkoks gaidukas. Kadangi ten buvo kažkoks undead miner lygtais, tai man atrodo dėl to ir atsidengė. Tai dabar mes bandysim į ten patekti. Nors šiaip čia aš atradau dar kažkokį kitokį keivą. Ir man jau iš kart kažkas puola. Iš tikrųjų galima apsišviesti pirmiau. Gerai, mušam jį, mušam geriau. Taip, čia yra mažiukas kažkoks keivas lyg. O gal ir ne mažiukas. Nors gan mažiukas iš tikrųjų. Tai va, čia yra gan mažiukas keivas. Ir manau va šituva susijungs su tuo. Jo, čia maždaug susijungia viskas. Tai va, nusikasim tada su šituva. Sulik šituva mažiukų keivų ten į kairę. Kodėl man čia taip sunkiai eina? Ok. Ir man atrodo, kad ten gali būti ir nemažas keivas. Ten, kur apšviesta. Va, šita vieta apšviesta. Ir čia, man atrodo, yra gan nemažas keivas, todėl aš į čia ir nusprendžiau nusikast. Jo, čia yra tikrai nemažas keivas. Tai maždaug dabar minime pagalim išlyginti. Ir galim bandyti apnašyti šitą keivą truputuką. Taip, čia turim ratinkių porą. O, tas flying carpet, jis man taip pravers, pamatysit, jis man tik pravers. Visokiose vietose. Nu, pamatysit, aš jums užtikrinu. Ok, dabar vienas dalykas, ką aš norėčiau sužinoti, kas ten yra gero. Ogi ten nieko. Taip, dabar kas čia? O, žiūrėkit, kaip aš pavariau. Ok, tai dabar, kaip matau, varau į dešinę kol kas, ir čia yra spasai šiokį tokį. Beje, čia yra siltas, kurį man muš šitas rink geriau apsimokėtų, nes siltas yra labai naudingas dalykas šiais laikais. Tai aš jo pasimsiu šiek tiek. Taip, ten matau mother slime'ą. Opa. Gerai. Ko čia gero turim? Ai, čia pro kairę galima į tą pačią vietą nuėti. O, ten matau goldo. Ok, reiškia viskas normaliai. Ok, reiškia, čia visa šita keivų sistema yra gan nemaža. Nu, reiškia, viskas normaliai. Taip, tai dabar maždaug kur mes dabar eisim. Nu, manau, gal pradėsim nuo kairės tuomet. Nes čia viskas kaip ir susijungia, nors nelabai. Nu, tada iškamsim kol kas šitą goldą. Iš tikrųjų, aš žinot ką, man atrodo taupysiu pinigus ant mining helmet, nes man jisai dabar labai labai reikalingas. Nes, suprant, man jau atsibodo šitas torčius čia dėlioti ir panašiai. Nu, užnista man visą tai daryti. Ok, dabar susirinkam visus kobėbus. Taip, ta vienas tas pareina, gaidis. Nu gerai, išsikasim tada pirmiausia šitą goldą. Man atrodo jau galėsiu greitų metų darytis labai gerus armorus, tokius kaip pavyzdžiui gold armorus ir panašiai. Ir galėsim greitų metų varyti mušti savo didįjį priešą. Na, kol kas nespoilinsiu tiem, daug kas iš jūsų gal žino, bet kol kas nespoilinsiu tiem, kurie iš manęs mokosi ir taip toliau, nes, na, tiesiog paliksiu tai kaip staigmeną, kad būtų įdomiau žiūrėti. Tai, na, prieš kai ką eisiu muštis greitų metų, tai jo, nu, pažiūrėsim kaip seksis. Kol kas dar nieko nespoilinu, taip kad jo. Taip, kas čia turim. Gerai, pirmą reikia išdaužyti visus šitus ir iš tikrųjų šitus man gali išmest glaustiko, glaustikai gan reikalingi man yra. Pavyzdžiui, va dabar va jį praverčia. Iš čia yra aukso, aš noriu išsikasti ir nieko nematau, tai nu tai ką man daryt? Va, sakiau, kad šitas kėlimas pravers. Opa. Taip, ir lendam iš čia. Opa. Ok. Dabar varom maždaug, va sakau, kairę išnaršiau, dabar laikas dešiniai. Viskas ok. Ups, čia kažkas mane muša. Gerai, čia daugiau nieko kaip ir nėra. Reiškia, reikia leistis toliau. Ir po truputį bandyti apšvietinėti. Ir mane, aišku, uždarkino. Nu, tai yra debuffą užmetė, darken. Ar čia koks darkness, debuffas.
Taip, mušam štokiai betą ir pasiėmus šitą serverį, kadangi jisai labai labai geras dalykas yra serveris. Galėsim, kad jeigu serverį jau neturėsim kur dėti, galėsim daryti liustrus ir panašiai. Nu žodžiu, visada serveris ras ką su juo daryti. Ir palauk, gal geriau aš pasiimsiu šitą galingesnį ginklą, tai yra zombio ranką, kuri labai gerai drasko. O teiva. Taip, ko mes... prasideda lava. Tai vienas dalykas, o antras dalykas, tai ten kairiai yra gold chestas. Tai, na, manau visų pirma, man reiktų pasiimti gold chestą, nes lygtai slapti dieną dar negaliu iškasti auksinių. Jo, reikės man dar... Deimantas! Pirmas deimantas! Šitam let's play'ui. Nice! Ok, dabar visų pirma, tai radom deimantą. O visų antrą, tai ką aš... Apie ką aš kalbėjau? Obsidianui iškast reikia Crimstone pickaxe'o, kurio aš kol kas dar nebeturiu. Tai jo, jeigu aš norėsiu daryti kokį elevatorių ir kažką tokio, tai man būtinai reikės tokį įsigyti. Kol kas, aišku, obsidianą galim susprogdinti su bombom, bet kol aš čia nematau tikslo jos sprogdinti, kadangi viskas ar taip sukristų į lavą ir čia nieko gero iš to nesigautų. Tai jo, dabar pradžiai, manau, pasimsiu tą gold chestą ir tikėsiuosi, kad ten yra kažkas gero. Nu, aš aišku, visada tikiuosi, kad... Man viskas pasiseks ir kad rasiu kažką gero ir taip toliau, bet na, šį kartą tikrai labai norėčiau, kad ten būtų kažkas tikrai naudingo man ir na, kad padėtų žaidime. Tai žiūrim, kas ten vis dėlto bus. Ir yes! Ogi tai yra iš tikrųjų žiauriai geras dalykas. Tai yra dalykas, apie kurį aš va neseniai užsiminiau, sakiau, kad mum silto šiame žaidime tikrai labai reikės. Nu, tai yra, šitam update siltas bus žiauriai reikalingas. Tai šitas dalykas parodys kodėl. Nu, tai yra, būtent dėl šito dalyko dėka, mes siltą galėsim paversti į labai naudingus resursus. Iš tikrųjų, aš dabar turiu silto, ne? 3-6. Tai gerai, galiu demonstraciją padaryti. Padedam ekstraktinatorių čia. Ir pasiimam siltą. Ir spaudinėjam. Arba laikom ant spaudį. Ir mum pilna visko privaro į inventorių. Ir aišku, mes buvom pasirinkę pickaxe, tai vos tik baigėm, iškart mes iškasėm ekstraktinatorių. Tai žiūrėkit, 3 safyrai iron ore. Tai va, mes dabar galėsim gauti ne tik tą, ne tik lead, bet ir iron. Tai labai geras dalykas. Toliau amber, kas yra gintaras. Kol kas aš dar nežinau, ką mes naudojamas. Toliau tungsten, kas yra... Man rodo silverio pakaitalas. Toliau, gal net platinum gavom, ne? Platinum ne? Na, dėja. Bet pažiūrėkit, gavom dar copper ore. Man atrodo, šio tai jau turėjau, nu nežinau. Safirų gavom, bet tai yra svarbiausia. O hukas, tai man atrodo, čia kažkai... Iš kur aš vapšį tą huką gavau? Neįsivaizduoju. Tai va, dabar siltą reikės rinkti ir rinkti. Nes siltas dabar naudingiausias resursas, kadangi... Nu, tiesiog iš nieko gali paversti į žiauriai naudingus dalykus. Tai jo, žiauriai pravers. Ekstraktinatorius žiauriai maldėt dalykas. Taip, dabar reikia šitus užmušt. Opa, normaliai. O, šiandien neužmušiau. Atrodo, lyg užmušiau, arba gal ir užmušiau, bet atskrido dar vienas. Ok, čia dar neapnašytos vietos lyg. Jo, taip ir yra. Gerai, kylom čia. Pasiėmim šitą. Ir čia daugiau nieko kaip ir labai ypatingo nėra. Čia gal kažkas yra? Nope. Ok, reiškiasi man pasisekė, gavom ekstraktinatorių, kas yra labai labai geras dalykas, jo, žiauriai. O tas ekstraktinatorius, tai va šito aš būtent ieškojau ilgai ir ilgai. Ok, reikia šitą skeletoną užmušt, ok, dai, bitch. Ok, turim kilą, dai vieną, davai, nori mirt, pareik čia. Ok, tai prasidėjo lava ir man atrodo, kad aš tuoj grįšiu. Ok, mes grįžtam, reikėjo aišku atidaryti duris, nes skambina, tai ką, ignoruoti negalima, gi. Ok, tai dabar, taip, čia aš matau daug silto. Jo, ja, dabar silta, tai kasim ir kasim, iš vien sakau. Siltas yra žiauriai dabar reikalingas resursas. Ai, dažiūrėkite, ten viršai aukso matau. Tai va, dar vienas privalomas, atidengim kitus resursus, arba gal netgi kėjus. Na, žiūrint kaip sekasi. Tai jo, kol kas sekasi tikrai gerai. Aš jau iš pradžių sakau, galvojau, kad... Mūsų Terrarios Worldas yra žiauriai nesėkmingas, bet pasirodo, kad taip nėra. Jis žiauriai geras yra. Na, aš to nežinojau, o dabar pasirodo, kad jis yra žiauriai geras. Tai va, iš tikrųjų, tai žinot ką, maždaug silver armor, nežinau, man reikia tokių kaip silver armor, kažko tokio panašaus, nu, kad galėčiau jau mušti ant tūs bossus ir taip toliau. Reikia kažkokio range gero weapon, tai manau gal pradėti versti magiją, nes, pala, aš dabar nežinau, kokiu aš...
Turiu iš tų brangakmenių, kurių ne. Tai, nu, pažiūrėsim, ką gero galim pasidaryti, kol kas dar nežinau, tai pažiūrėsim. Taip, tai dabar man vis dėlto reikės apsišviesti. Na, arba nežinau, gal reikės pirkti mining helmetą. Na, aišku, tą tai tikrai reikės padaryti anksčiau ar vėliau, bet kol kas dar nežinau kada. Taip, kad jo. Gerai, pla, M ir mes čia viską išnaršėm, ne? Manau, daugiau aš nebeturiu čia ką naršyti be elevatoriaus. Tai jo, maždaug, žinot ką padarysiu? Aš dabar nuvarysiu lygi viršaus. Na, tai yra lygi ten, kur mano kasyklos prasideda arba... Pla, kaip ten? Mano kasyklos tiesiog... Ne, nu, mano kasyklos čia visur yra, tačiau mano tasai pagrindinis tuneliukas, kurį aš pradėjau ir tiesų dariau. Tai aš maždaug dabar nuvarysiu lygi ten. Ir tada, kas visi... Va, kaip čia paaiškinus, va dabar žiūrėkit. Šitu va tuneliu, kas visi tiesiai. Čia aišku rasi dar turbūt keivų, pavyzdžiui, ši čia. Ir žodžiu... Maždaug kai atrasiu naują keivą, kurį bus galima išnaršyti, tada ir tęsiu filmavimą. Tai iš tikrųjų filmavimą galiu stabdyti jau dabar. Ir aš manau tai ir padarysiu, tai tuoj grįšim. Na tai yra, ma aš ne tuoj, bet jūs, tai jums tai truks labai nedaug. Tai jo, we'll be right back. Ups. Ok, tai turim čia čiokį tokį keivą, na gal nelabai didelį, tačiau... Išnaršyti mes jį tikrai galim ir manau geras tikrai neblogų dalykų galbūt netgi. Tai jo, maždaug dabar einu čia, nors plaisi čia gan ir didokas, nes šakojasi, žiūrėkite, į nemažai dalių, dar čia va, matosi kiti keivai, einu čia tas pats. Nors, kaip ir sakiau, nėra jis labai toks didelis, mažiukas, jo, na, manau jau užteks, bet pala, mes šitą turim tokį praplėtimą. Na, bet tačiau ten nieko gero nėra, tai, nu, gyvensim ir taip. Tai va, matau, kad radom aukso šiek tiek. Galim biškį pačigonaut. Jo. Ten matau yra lydo dar apačioj. Nu, čia toks nedidukas keivas, bet man jo tikrai užtenka. Kaip pradžiai, nes mes dar nedasikasim lygi tos vietos, kur sakiau, kad gali būti rasim labai daug keivų. Nes šiaip pažiūrėkit, mes dasikasim va lygi tokios va, tokios mažiukės. Pralankos, kad čia kažko ar tokio. Tai ten rasim tikrai daug keivų. Nu, šitą tai jau tikrai žinau, kad ten rasim daug keivų. Tai jo, tai dabar išsikasim auksą ir varysim test savo kasinėjimą, ne? Nu, savo elevatorių tą tipo. Tai, nu, dar šitą lydą išsikasim. Nu, žinau, nes lydas vis tiek pravers ir taip toliau, tai jo, pasiimam lydą ir viskas bus gerai. Dabar klausimas, kas čia per kauklį? Dėl vaizdo. Ok, tai galim test savo kasinėjimą. Ok, tai kaip ir galvojau, tai mes iš karto turim naują keivą. Ne vėlnio neišnaršytą ir ką tik visą užtvindytą. Na, mano darbas, sorry, netyčia. Tai jo, turim kažkokį keivą, ne vėlnio neišnaršytą. Matom silverį, kas yra labai puiku. Tačiau apšvietimo čia trūksta tikrai. Ir manau, kad aš nelabai galėsiu stengti jo parūpint. Tai nežinau, kaip reiks daryti su apšvietimu. Manau, reikės pirkti greitų metų... What the hell? Iš kur? Pla, nežinau, jūs turbūt žiūrėjot visą video. Jeigu galit, pasakykit, iš kur aš tiek gavau. Aš dar pats peržiūrėsiu video. Aš neįsiu... What the fuck? Čia neaugiai ekstraktinatorius? Pla, aš žinau, kad aš dar nuodaužiu vieną tokį krūmą, kur buvo ametisto, bet aš tikrai netikiu, kad ten galėjau gauti iš ten. Man atrodo, iš kažkur kitur. Bet tai what the fuck? Iš niekur nieko pasižiūriu, kiek turiu pinigų. Bele kiek. Tai what the fuck. Kaip šitą čia suprast. Kol dar daug tą žodį suprast. Ok. Šitą reikia užmušt. Jo, apšvietimo tai tikrai man trūksta. Ir tikrai nežinau, ką daryti man su to apšvietimu. Gerai, pasimosikuojam čia biškį. Kaip su apšvietimu? Nu, dabar kol kas neįsivizduoju, ką man su to apšvietimu daryti, tai kol kas jaučiu pasivaikščiosiu čia, apžiūrėsiu, kas per keivį, ar pažiūrėsiu, ar nėra kokių gal čestų ar kažko, o po to pažiūrėsiu, gal jis parūpint apšvietimą. Gerai, visų pirma, kas čia gero. Čia turim, dar įsišakoja keivai, ok, turim aukso, kas yra labai puiku, ko čia dar turim, nieko čia daugiau neturim, baigėsi tas keivas. Ok, bet tai wow, pinigų, wow, pinigai, iš kur aš tik pinigų turiu? O, life crystal, labai puiku.
Taip, iškart galiu pasimti pikeksą, nusikast. Okei, man reikia tada patekti į čia maždaug. Reikia pamandyti be apšvietimo. O, pavyko. Ir čia nieko gero kaip ir nėra. Tai galim varyti toliau, pažiūrėti kur čia kas kaip. Ten irgi nieko gero nėra, ten matau dar vieną keivą, į kurį man jaučiu teks įsikast. Jo, bet pinigai. 29 gold coinai. Neįsivaizduoju iš kur. Nice, nice. Okei, okay, man atrodo reiktų pasimti tą auksą. Kadangi aš jau taip padėtas, tai aš manau jį ir pasimsiu. Nusimėsiu tą vieną glausų sutiką. Gal labai nieks nenukenties, manau. Okei. Okay. Va dėl tų pinigų, tai aš dabar atsiminsiu šitą ilgam. Iš niekur nieko pasižiūriu, kiek pinigų turiu. 29 gold coinai. Ir vis dėlto siltą, tai reik pasimti. Bet aš dar pažiūrėsiu. Dabar su ekstraktorium pažiūrėsiu. Gal ir būtų čia labai retas koks nors būdas, nu, tipo, labai retas dropas tas. Gerai, pažiūrim. Pinigai, 29, 29, 29 gold coinai. Koperis ten daugėja po truputį ir viskas. Neįsivaizduoju, kaip aš tos 29 surinkau. Nu, bet, okei, okay, suvalgau life crystal tada. Nu, bet iškasinu, tai tikrai prisirinka taip nemažai. Man atrodo, visi šitie, man atrodo, čia trys šitie gauti grinai iš ekstraktinatoriaus. Ir šiaip dar važiūrėkit, Irono kiek turiu iš ekstraktinatoriaus. Nors sakau, Irono mano world'ui nėra, išskyrus iš ekstraktinatoriaus, tai matot, kiek jisai duoda resursų. Ok, šitą išsikasim. Bandom čia išlyst, o šudas, ne, gyvenk. Fū, ramiai, fū, viskas normaliai. Ok, viskas normaliai. Reikia čia kažkaip užsibarikaduot. Gerai, apšvietimo reikia tikrai, labai. Nežinau, ką su juo daryti. Ką tik numečiau savo paskutinį apšvietimą ir dabar neturiu kuo apsišviesti. Tai, žinot ką, man atrodo, man teks grįžti namo, apšvietimą pasimti. Gerai, šitus reikia apsišalinti. O, šudas, tas vormas jau užkniso mane. Viskas, muš, o, viskas okei. Okay. Ir, okei, okay, davai, mirk, o, papa, okei. Okay. Gerai, grįžtu jaučiu namo. Ir kadangi man tikrai trūksta daiktų apšvietimų, o, dar vieną glausti, ką pagaliau turiu, bent jau pareimų namo. Ir žinot, kaip aš pakilsiu geriau? Pakilsiu naudodamas šitus gaidžius. Taip, tai dabar čia tipo taip, o, ir taip kilsim. Tai jo, manau, šičia ir baigsi šitas epizodas, toliau tęsiu to urvų naršymą kitam epizodui, tai jo. Su jumis buvo Šarija, like, subscribe ir iki.